ženkliai pagerinęs metimą iš distancijos Tomas dabar pelno pirmuosius savo taškus šios dienos rungtynėse. Šulskiui, šis Lekūnui ir Tomas Lekūnas. Antrą kartą meta visiškai be priežiūros ir Tomas tikrai pataikino akivaizdoje. Lekūnas iš trijų taškų zonos ir Prienus kaip apgynyba turi problemų. Leonavičius įmestas kamuolys Lee Anthony nepataiko pirmojo mėginimu, nepataiko ir antrojo ne taip dažnai. Šiandien Prienų klubui pavyksta susikurti štai tokius antrosius šansus ir juos reikėtų išnaudoti to padaryti. Nepavyksta Lekūnas baudžia kitoje. Aikštės pusė greitadosi, dega Norušio krepšininko akis, išsilgęs, išalkęs krepšinio yra Janavičius, Tomas Lekūnas. Jo, tai dar vienas puikios rungtynės, priminsiu, jog per pastarąsias devynerės besėdė LKL čempionato rungtynės, jis rinko 3 tolimus metimus iš 4, taigi žaidimo 90% pataikymas. Tai yra Lekūno ir Skučio, o vakaras tai yra šių dviejų krepšininkų. Kad jau pažiūrėjai viską iki galo, nepatingėk sekti BetSafe LKL YouTube, Facebook, Instagram.